Tai Pauliau, sveikinimai su pergalė, visų pirma tavo mintis po rungtynės. Nu, rungtynės laimėjom, kaip ir pradžia buvo nebloga, bet antroj pusėje kažkaip tai leidom jiems daug tritaškių. Kažkur tais galbūt gynyboj nesuspėjom, nesusikeitėm, nesurotavom ir jie pasivijo ir po to jau gausi taškas į tašką, bet smagu, kad ketvirtam kelnį laimėjom ir nežinau, pradėjom su didelė energija tikrai ir nusiteikė viskas gerai, bet vat, kažkur tai kažko nedadarėm antroj pusėje. Ar tie varžovo tritaškiai griebimasis užšiaudo ar klaidos ir jūsų gynyboj? Buvo ir klaidos, buvo ir kuriais žmonėm rizikavom, įmėti du tritaškius, taip kad visko buvo. Pauliau, trečiam kelnį atrodo su bonuso situacijose, ar ne, anksti žengėt į bonusą, ar turėjot problemų šiek tiek? Nu, žinot, treneris vis laiką akcentuoja, kad jeigu prarandi poziciją, reikia subauduoti ir neleisti mes dviejų taškų, taip kad be abejo, kartais tų baudų per greitai padarom ir einam į bonusą, kaip ir jūs minėjot, per anksti, bet nu, taip jau gaunas. Šiandien buvo labai nuostabi pradžia dėl to, kad pralaimėjot Vokietijų kažkur save suimit, ar treneris įkvėpė kažkokį kitokį būdų bizūnų? Nu, bizūno pas mus netrūksta, bet manau, kad ir tas pralaimėjimas tikrai sutelkė daugiau ir fanai be abejo savi namie žaidėm, taip kad tikrai pradžia buvo energinga. Tai viskas, manau, viskas susidėjo, nusiteikimas, iš tikrųjų gerai, agresyviai pradėjo varžybas, kas mums sunkiai sekasi pradėti savo aikštelį. Tikrai buvo daug rungtynių, kurias labai prastai pradėdom, o čia taip netikėtai gerai pradėjom su tinkama energija, neagresyvumu ir tai gaila nesisekė išlaikyti visų rungtynių, nes komanda jinai veteranų patyrusi žinojo, kaip sugrįžti. O ta antroji dalis, ar tai buvo varžovo griebimasis už šiaudo, bandymą žaisti va banką, ar kiek ten buvo Žalgirio klaidų gynimo? Žinot, aišku, jau reikėjo jiem kažko irgi, bet aš manau, kad jie taip, žinot, su veteraniška ta ramybė, ramiai surado tas opcijas, atsirinko metimus gerose padėtyse, pataikė ir žinot, ant bangos paskui ir grįžta į varžybas. Tai, kad Žalgiris nepalūžo, esant tokiam varžovų spaudimui, taip pat kažką pasako, kad ir Žalgiris išmoko žaisti tokias pavadės? Jo, iš tikrųjų, per visus tuos metus kiek esu, tai būdavo jau iki kaulų smegenų tas, nes kaip tik tai galas, koks taškas į tašką, tai visada praloždom. Tai iš tikrųjų džiugu, kad čia paskutiniai tokie metai tikrai supratom ir žaidžiam tikrai gerai tas pabaigas. Po pasiekoje tokių porą keletą pergalių ir pasiekėm, išplėšim. Kiek buvo svarbu po rungtynių Bamberge čia Kaune švęsti pergalį? Tai labai svarbu, nes sakau, ta dvigubą savaitę tave čia sakau gali iškelti į viršų arba gali ir nusodinti žemyn, tai du pralaimėjimai šėlės būtų tikrai sukomplikavę čia tą padėtį, bet ačiū Dievui, kad atstovėjom.